Jau penktus metus Lietuvos Respublikos Seimas pagerbė šalies šviesuolius, kuriems įteikiamas garbingas apdovanojimas. Gabrielės Petkevičaitės Bitės atminimo medalis Tarnaukite Lietuvai. Atminimo medaliu nominacijos simboliškai atkartoja ir įprasmina rašytojos gyvenimo veiklą, tik šį kartą kitų jau dabarties šviesuolių. Šita iniciatyva gimė Panevėžyje, kada Gabrielės Petkevičaitės Bitės 150-asis gimimo metinės minėjome. Šitą iniciatyvą pasiūlėme Seimui, jis mielai priėmė, pritarė ir vat jau nuo 2011 metų penktą kartą medalių teikimo ceremonija vyksta Panevėžyje ir tuo tikrai labai didžiuojamės, nes tai yra, manau, kad svarbi žinia ir visai Lietuvai, ir mūsų miestui. Gabrielės Petkevičaitės Bitės atminimo medaliu Tarnaukite Lietuvai ir vardinių medalio liudijimų apdovanota 16 laureatų, asmeninių pavyzdžių kasdien rodantiems tarnystės žmonėms prasme ir svarba. Viena jų rokiškietė Irena Norvaišienė, kuri apdovanota už begalinį rūpestį tvarkant savanorių kapus. Pagrindinis mūsų būrio tikslas buvo surasti savanorių kapus mūsų rajone. Žinojom, kadangi frontas vyko, vat Jonava rekojo vadovaujami kareivė nuo Panevėžio iki Daugpilio Latvijoje, žygiavo ir čia daug kritusių mūsų savanorių buvo. Nu va, ir ieškojom, nesiskaitydami nei laiku, nei pinigais. Sutvarkėm kapus, dabar jie labai sutvarkyti ir paminklas atrestauruotas ir kryžiai ne vienu trupėja. Gabrielės Petkevičaitės Bitės medaliai Tarnaukite Lietuvai įteikti šalies regionų mokytojams, dvasininkams, rašytojams, kompozitoriams ir kitų profesijų atstovams, kurie sakė, kad apdovanojimas įpareigoja toliau eiti Gabrielės Petkevičaitės Bitės pramintų keliu – tarnauti Lietuvai. Čia man didžiulį garbį visai neįtikėtina, bet aš atvažiavau, aš iš tikrųjų šitą apdovanojimą priemu visų Lietuvių bendruomenės narių vardu. Nes čia rodo, kad jūs iš tikrųjų įvertinat visų Lietuvių pastangas, net ir Lietuvoje, bet ir užsienyje. Apdovanojimų yra ir prezidentūroje, bet šitas yra svarbus tuo ir vien, ne tik pavadinimu, bet ir yra atkreiptas dėmesys per mano asmenį į žodžių ir tikėjimo laisvės siekį sovietmečiu. Žinoma, šiek tiek netikėtas dalykas, verčiantis susimastyti, kas yra tarnavimas Lietuvai. Tarnavimas Lietuvai šiandien, kai yra taika, nėra bado, maro, karo, kai tauta ir valstybė yra laisva, o tarnauti Lietuvai vis tiek reikia. Taigi šitas titulas pirmiausia tai yra pretekstas rimtai pamastyti. 2016 metų Gabrielės Petkevičaitės Bitės atminimo medaliu Tarnaukite Lietuvai iš viso buvo pateiktos 55 kandidatūros. Kiekvienoje nominacijoje atrinkti 4 kandidatai. Nominacijos įteiktos už filantropinę veiklą, ypač jaunų žmonių saviraiškos skatinimą ir remimą, už savanorystės kultūros sklaidą Lietuvoje, už parlamentarizmo tradicijų puoselėjimą, už visuomeniškai aktualią publicistiką, ugdančią tautiškumą ir dvasinės vertybės.